Šitai puikiai pažaidę detektyvai, va jau įgavo pagreitį ir nusiteikia pasitikti antrą dalyvį, tad ir kviečiu į studiją antrąjį mūsų svečią. Iš toli atėjo kažkur. Pasirašykit lentoje. Vakar. Taip, susipažinkit detektyvai su štai tokiu žmogum vardu Vidmantas Ne, visgi. Tai Kaboši šiuo atveju Vidmantas. Ir užuominę lengvą detektyvam, kokią parodykim gal gestų pradžiai. Gestų. O, taip, sėskit šalia manęs. Kas, Milda? Cenzorius. Cenzorius? No. Sako, jūs cenzorius. Čia šieno pjovėjas. Čia buvo geriau. Šieno pjovėjas. Na, žodžiu, amba jum. Pradedam žaidimą nuo kurio detektyvo? Nuo Juozo. Nuo Juozo, bet pradėsim po to, kai šitą jum dar paaiškinsiu apie tai, apie Vidmantą. Skirtingai nei Lukas, Vidmantas domisi metalo muziką, bet pats jis nemuzikuoja skirtingai nei Lukas ir duoną valgo, pavadinkim taip, iš kūrybinio darbo. Nedaug pasakiau turbūt, ar ne, bet žiūrovai jau mato televizorių ekranuose, kuo užsiima Vidmantas. Tai susiję su jo pomėgiu šiek tiek, susiję, tą sužinosit žinoma pabaigoje, nes mes tikrai neslėpsim ir viską papasakosim. Darbas tikrai, galiu sakyti, kūrybiškas, tad kūrybiškai pažiūrėkit reikalą ir pradėkim nuo Juozo. Ar čia yra jūsų darbas, ar čia yra pomėgis? Mes kalbame apie darbą. Darbas čia yra. Tai tada jūs šitą darbą dirbate meno srityje? Ne. Ne, taip kaip mes suprantam, kūrybingi būdami tą meną, visgi tai ne menas, ne. Nuobodžiau, sakyčiau. Greta? Mano klausimas būtų, ar jum dirbant savo darbą yra galimybė dėvėti tokius rūbus, kaip jūs dabar esate, taip, tokius pakankamai šaukiančius, taip, ar jūs galite... Supratom klausimą. Ar būdamas tokio įvaizdžius gali dirbti darbą, ar jūs varo lauk, bosas sako, eik persirink. Vidmantai, kaip tu atrodai? Taip. Taip, jis gali dirbti ir taip apsirengęs. Ar tiesa, kad jūs su klientais nebendraujant? Ne. Dar vienas ne. Aha. Lukai, aiškinatės toliau. Ar jūsų darbe jūs naudojate dažnai tokią medžiagą kaip metalas? Ne. Ne. Medžiagos tokios kaip metalinės nenaudoja. O gal naudoja apskritai kažką kito ir net nežinot, ar jis apskritai sukuria, gamina kažką, tą ir aiškinkitės. Norėjau paklausti, ar kokį produktą gaminat? Sukuriat apčiuopiamą kažkokį produktą? Ne. Ne. Dirba šiaip savo. Nieko nekuria. Na, produktą bent jau apčiuopiamą, tai tikrai ne. Juozai. Tai gal jūs dirbate dvasininkijos bažnytinėje... Varot šetoną. Žmonių, dirbat dvasininkijos srityje? Prisipažinkit. Ne, su dvasininkija irgi mūsų Vidmantas nesusijęs, nebent priklausytų kokiam nors, nežinau, klanui su 3-6 Greta. Gerai, tai tada labai paprastai, jūs kuriat paslaugą? Taip. Ar tai yra konsultacinio pobūdžio paslauga? Taip. Ir taip, sakyčiau, būna, kad ir konsultacinio pobūdžio gali būti. Ar tai susijęs su ten visokiom sielovadom? Ar tai susijęs su sielovadom visokiom? Plačiaja prasme. Plačiaja prasme. Ne. Ne, su dvasininkija, su sielovada. Ne, tai nesusiję. Taigi, dar 5 litai krito. Lukai. Aš gal taip tiesiai šviesiai, nežinau, gal. Ar šita paslauga yra susijus tiesiogiai su mirtim? Ne. Kokie žiaurūs detektyvai. Ne, net ir su mirtim tai nesusiję. Jūs pagalvojate apie death metal, bet, na, su muzika, nežinau, tai susiję šiek tiek taip, Milda. Ar jūs liečiate savo klientą? Ne. Ne. Atlikdamas paslaugą, mūsų Vidmantas klientų neliečia. Nei virš, nei žemiau liemens ir apskritai neliečia. Juozai. Ar jūs su klientais santykiaujat vandenį? Juozui persidavė Mildos įtaką. Aš jau ryškiai. Jaučiasi. Čia Milda pasufleravo tą klausimą. Ar tos, reiškia, paslaugos atliekamos vandenyje arba ant vandens? Ar vandenyje atliekamos paslaugos? Ant vandens. Apsispręskite. Na, matyt, nei vandenį, nei ant vandens. Ok, atsakymas yra ne. Detektyvai štai ir prisijokėt. Miela Greta. Ką? Va, prisijokėt, sakau. Gerai, ne ant vandens. 10 gyvybė kabo ant plauko, paskutinė jūsų. Jūs kokios nors ryties mokytojas, pavyzdžiui? Jūs mokytojas kažkokios nors ryties, plačiaja prasme, mokot kažko žmonės, ar jūs mokytojas?
Ne. Nemokais nieko. Neturėtų Aš jau kantrybės. iškritau. Taigi, Greta iškrenta iš žaidimo. Lukai? Aš jūs kažkodėl va, taip žiūrint įsivaizduoju, kad jūs labai tiktumėt, pavyzdžiui, pagoniškų vestuvių vadovas. Pagoniškų vestuvių vadovas, ar taip? Vidmantai, neblogai čia. Tai ne su mirtim, tai su vestuvėm. Tai jūs organizuojate vestuvės pagoniškai. Ne. Gaila, Lukai jūs vedęs, bet antrom vestuvėm galėsit kreiptis. Visgi tai ne pagoniškų vestuvių planuotojas. Milda. Jūs esate garso kolonėlių nešiotojas. Pasileidžiat metalą ir kad... Ir nešiojas veikiančią kolonėlę. Ne. Ne, Milda. Turbūt nenustebot sulaukę tokio atsakymo detektyvai. Juozai, likot vienas. Galit paklausti. Sprendžiant pagal jūsų išvaizdą, jūs esate, Jūs antikiaujate. Su vandenį. Su jūs lėktuvu. dirbate, nu, gal konkrečiai ne Kauno zoologijos sode, bet, žodžiu, Prasideda žaidimai lengvi. esate plėšrūnų dresiruotojas. Jūs esate dresiruotojas plėšrūnų, ar taip, Vidmantai? Aišku. Aišku, kad... Ne. Ne. Mėlė, jūs net nesiaiškinot, ar naudoja savo darbais kokią nors priemonę. O naudoja kompiuterį. Užuomina judesių, dar priminkim. Kas čia, kryžius? Čia harakiri. Ne, čia yra schema. Kieno? Vat kieno, tai kas jūs esat, Vidmantai? Aš esu programuotojas. Kasgi klauso metalo, dirbdamas darbę. Ir turbūt kas antras programuotojas yra metalo muzikos gerbėjas. Ir čia yra kažkokios kortelės, taip, akreditacijos vadinamos, priklausančios mūsų Vidmantui. Taigi jūs esat programuotojas. Taip. Kuo tai susiję be to, kad klausotės metalo su programavimu? Tuo, kad aš esu ir metalo muzikos ir subkultūros internetinio puslapio redaktorius. Redaktorius Ir tuo pačiu programuotojas. kūrėjas. Taip. Tai sakykit, man kažkaip visada atrodavo, kad programuotojas yra, na... Oho, tai nėra labai kūrybinga asmenybė, na, man atrodo, kad ten skaičiukai, lentelės, schemos ir jokios kūrybos. Kokia apskritai, kas programuojat be tinklalapį? Aš programuoju įmonių sistemas. Oho, Vidinės. o čia kur kūryba? O čia tai, kad klientas ateina su problema ir reikia sugalvoti, kaip tai išspręsti. Kūrybiškai. Kūrybiškai. Ir tada klientas įmonė lieka patenkinta. Milda turi klausimą. Dar Ar vieną. esat sukūręs flešinį žaidimuką kokią nors? Flešinį žaidimuką. Turit sukūręs kokį nors? Įsivaizduoju, apie ką tas žaidimukas Milda būtų. Na. Na, kadaise, galima sakyti, ten karjeros pradžioje šiek tiek ten žaidimukais ir domėjus. Na, grįžkim prie metalo, kurio domitės. Tai kokį tinklalapį kūrėt? Hell Music LT. Hell Music LT. Taip. Na tai ką? Vienas iš 2 populiariausių metalo muzikos portalų, kiek suprantu, ar ne? Hell Music LT. Va, metalas žvanga natrinėje kiaulėje, sidabrinėje netgi. Spaudžiu ranką, šauniai veikiam detektyvus, jie nori paspausti ranką taip pat.